Šiandien kalbame su Jurgita Tilindaitė iš Nortal talentų pritraukimo specialistė. Labas. Labai, labai malonu, kad sutikai pasikalbėti. Iš tiesų, aš stengiuosi LinkedIn'o pažintis paversti kažkuo daugiau, tai yra artimesnėm pažintim ir gilesnėm temomis ir užtat šiandien tave pasikviečiau pasikalbėti apie tai. Kaip Lietuvoje ar HR'o sektorius technologijų bendrovės ruošiasi ekonomikos lėtėjimui? Jeigu mes tikrai pateksime tą recesiją, ir ją mes tikrai galim patekti vien dėl to, kad daug technologijų kompanijų Lietuvoje, tų didžiųjų technologijų kompanijų, dirba su klientais užsienyje, na, ta pati Amerika. Greičiausiai ten veikiančios kompanijos stabdys vystomus kažkokius tai projektus ir tokiu būdu lietuviams teks irgi susimažinti komandas. Variantas yra, aišku, mažinti atlyginimus, bet tas na, tiesiog darbo kodeksų atžvilgiu yra labai sudėtingas dalykas padaryti. Ką lengviau yra nukatinti, tai yra benefitai įvairiausi, kurių dabar turbūt technologijų kompanijos turi apščiai įvairiausių. Pasaulinė tendencija yra, kad apie 30% viso krepšelio atlyginimų skirtų darbuotojams yra būtent benefitai įvairūs. Tai mes įsivaizduojam, kad nuimam benefitus, 3% plus lieka pinigų pas mus biudžete. Tiesiog dabar visam pasaulyje kompanijos jaučia tą spaudimą, kad tie benefitai, kurie iki šiol buvo patrauklus, jie tiesiog tapo na, tokia higiena. Nu, ta prasme, jeigu tu ateini Lietuvoje į kompaniją ir negauni sveikatos draudimo, tai yra tiesiog, ta prasme, čia yra natūralu, aš turiu jį gauti. Jeigu jo nėra, tai kažkas negerai yra su kompanija ar ten dar su kažkuo. Tas pats, kas jeigu tau pasakytų, jog kavos mes neturime nemokamos, yra tik mokamas kavos aparatas. Sugalvoti kažką labai išskirtinio darosi labai labai sunku. Vienas iš variantų yra, kad kompanijos pradeda kalbėti apie individualizuotus benefitus. Tai yra, man yra 24, gal man sveikatos draudimas yra visiškai neįdomu, bet man, pavyzdžiui, įdomu yra daugiau laisvų dienų, tas neilgesnės atostogos. Tai kompanijos bando būti čia lankščios ir sugalvoti tų benefitų, kurie yra individualizuoti ir tiem žmonėm pritaikyti, kurie juos ir gaus kaip galutiniai vartotojai. Na, aišku, yra ir tokių crazy benefitų, kaip iš Amerikos ateinantis ten psichodelikų pasiūlymai darbuotojams. Kol kas, manau, Lietuvoje mes to tikrai neturėsim artimiausių metų, paprasčiausiai dėl teisinių reguliavimų. Tai... Bet iš tikrųjų, čia įdomus kampas. Iš tikrųjų, ir man teko skaityti JAV žiniasklaidoje, kad versdamiesi per galvas bendrovės pristato tuos psichodelikus, lengvas psichotropinės priemonės, kaip psichinės savijautos gerinimo kažkokius tai būdus. Psichodelikai dabar yra labai karšta tema ir ypatingai Amerikoje, nes Amerikoje po truputėlį prasimušė tyrimai būtent šioje srityje, kurie buvo labai ilgus dešimtmečius tiesiog uždrausti. Tuo tarpu psichodelikai, kaip preparatai, na, iki šiol kiek yra daryta tų tyrimų, tai jie neturi savybę sukelti priklausomybę, jie neturi tų šalutinių poveikių. Iš esmės, jie, tai, kas tyrimuose rodoma, yra vien tik tais pozityvus įvairūs efektai. Jie yra ganėtinai trumpalaikiai iš tos poveikio pusės, kol tu jos vartoji, tu veiki, jauti tą poveikį, pasibaigusi poveikiui, tiesiog pasibaigia viskas. Tai iš tos pusės jie yra saugus. Visi tie pozityvus efektai, kuriuos psichodelikai suteikia, na, tai galimybė, nežinau, būtent na, praplėsti savo pažinimo, pasaulio supratimo tas ribas, jos yra labai patrauklios Silicon Valley visiems žmonėms. Jie jos ir dabar vartoja, nebūtinai pačioje Amerikoje vyksta žmonės ir į Pietų Ameriką patirti tuos psichodelikų poveikius. Turbūt Amerikoje tai yra tokia mada. Visos mados prasideda nuo kažko ir tada išvirsta ir ilgalaikius dalykus. Medicinos prasme, kaip nuskausminantis, kaip raminantis, jau yra ne vienoj valstybei priimtas kaip medikamentas. Jeigu, pavyzdžiui, Lietuvoje pasikeistų situacija, kaip jis prognozuoja žmogiškųjų išteklių srity, būtų pradėti naudotis šitos priemonės, kaip, nu, sakykime, praplečiant motivacijos paketą? Aš labai skeptiškai galvoju. Vien dėl to, kad lietuviai bendrai imant labai konservatyvus yra. Ir
požiūris į visus tokius narkotinius preparatus, nesvarbu, ar tai žolė, ar tai kažkokie amfetaminai, ar tai tie patys psichodelikai, kurie yra totaliai skirtingi visiškai kaip medžiagos ir savo poveikiu, mes į juos visus žiūrime labai labai atsargiai su nemaža dalim ir baimės. Tai kad pas mus tai įsigalėtų, aš manau, kad čia dešimtmečių klausimas. Nu, mes turėjom dabar puikų atvejį pasaulinio lygmens vakcinaciją. Taip. Ir kad ir ką mokslas sakytų, atsiranda žmonių, kuriems tai yra sąmokslo teorija ir kad tai yra netiesa. Ir jų yra daug. Taip. Tai jeigu mes pradėtume kalbėti apie tų pačių psichodelikų legalizavimą, nežinau, sukūrimą kažkokių aplinkų jų vartojimui, tai būtų didžiulis pasipriešinimas iš labai didelės visuomenės dalies. Manau, kad didesnės negu prieš vakcinas. Tai nesvarbu, ar tu esi didelis, ar tu esi mažas startuolis, tu esi toj pačioj talentų rinkoje. Na, tarkim, Lietuva nėra didelė. Lietuvoje turbūt, kalbant apie tech talentus, tai iš viso. Jie sudaro Lietuvoje nepilnus 3% visų darbuotojų. Tai yra tikrai mažytis lašas šitoje darbuotojų jūroje. Tai dėl jų konkurencija darėsi vis didesnė. Dėl kelių paprastų priežasčių. Startuoliai yra menkai apriboti, bent jau tose pradinėse investavimo stadijose atlyginimų. Rėžių. Jie turbūt tokių neturi. Jie tiesiog siūlo tiek, kiek žmogus, kuris jiems atrodo yra geras ir tinkamas jų produktui vystyti. Tuo tarpu tos didelės kompanijos, jos negali sau leisti mokėti bele kokius pinigus. Ir dėl to dalis jų talentų nutekėjo įvairius startuolius. Ir pasisamdyti naujus ir tos žmonės pakeisti kažkom buvo vis sunkiau. Tai ir jūs tai palietė? Taip, aišku. O dabar... Aš neįsivaizduoju, kad negalėtų paliesti. O dabar jūs jaučiat kažkokį tai atbulinį ar ne procesą? Kad žmonės grįžtų, tai čia turbūt priklauso nuo kompanijos. Turbūt kai kurios jaučia, kai kurios ne, nes labai priklauso nuo tiesiog bendrai prasmės, kurią gali pasiūlyti kasdienis darbas, nuo komandos, nuo vadovų, kurie sugeba pritraukti žmonės atgal. Kad dabar būtų lengviau pasamdyti, vis dar ne. Kas svarbiausia darbinantis šiandien programuotojų, analitikų, inžinierių? Pandemija padiktavo tokį dalyką, kad svarbiausia yra žmogaus turimi įgūdžiai. Ne tai, kokia tavo darbinė patirtis yra, koks yra tavo išsilavinimas, bet kokius tos vat, angliškai vadinamosius skilsus turi. Ir su tais skilsais tu gali save parduoti, kur tik tais nori. Dėl to mes turime dabar ganėtinai daug tų karjerą keičiančių žmonių. Turime žmonių, kurie įmonių viduje daro karjerą ir žengia iš vienos srities į kitą visiškai sritį ir tokiu būdu irgi nepadaro karjeros tą pokytį. Bet visa tai eina per tos turimus įgūdžius. Tai jeigu aš dirbau gamybos kompanijoje analitiku, aš galiu toks pats geras analitikas būti ir IT kompanijoje, tik tais teks išmokti rinkos specifikos dalykų. Ir jeigu tu turi įgūdį greitai, efektyviai mokintis, tave greičiausiai pasamdys. Ir tau nereikia žinoti, kaip IT projektas yra valdomas arba kaip yra šiokia, nežinau, ten pardavimų sistema kuriama. Tu to išmoks. Kokias top 3 klaidos yra daromas darbinantis, pavyzdžiui, pas jūs, ar kiek jūs žinot iš patirties technologijų sektoriuje? Žiūrint kokią rolę. Jeigu į programuotojų rolę, tai turbūt pirma klaida, kurią dažnai žmonės daro ieškodami darbo, tai labai užsikelia atlyginimą. Yra neturėdami jokios darbinės patirties, pabaigę kažkokį ten coding schoolą, tikisi gauti atlyginimus, kurie ten yra, tarkim, 1500 į rankas. Tai yra nerealu. Nes paprastas dalykas toks, kad kompanijai žmogų iš va tokio entry levelio užsiauginti iki savarankiško specialisto gali užtrukti nuo metų iki 3. Tai yra didžiulė investicija ir kompanijos tikrai nėra linkusios mokėti nuo pradžių labai didelių pinigų. Nes pradžioje žmogus atims labai daug senior žmonių laiko, jisai negeneruos rezultato, kuris bus apčiuopiamas ir tikrai darys įtaką tai galutiniai pelno eilutei.
Tad paprastai atlyginimai čia yra, na, tokie ganėtinai maži. Aš sakyčiau, turbūt nuo 600-700 eurų į rankas yra siūloma tokiems specialistams. Mes esam priversti į tokius žmonės investuoti vien dėl to, kad mes kitaip negautume reikiamo kiekio specialistų. Mm. Tai yra technologijų srities ir turbūt ne vien tik technologijų, nežinau, ten biotechnologijos irgi panašiai auginasi specialistus. Universitetas joks neparuoš žmogaus, kuris atėjęs į technologijų kompaniją galės iš karto būti savarankiškas specialistas. Mm. Tai yra tiesiog neįmanoma. Jeigu imti tokių vidutinių gebėjimų specialistą technologijos srity, apie 3 metus turbūt, kol jisai pasiekia tą tokį, na, jau vidutinį lygmenį savarankiškumą. Nu gerai, gal ne 3, gal greičiau kokie 2 metai vidutiniškai. Bet tikrai yra ir tokių, kurie po 3 metų vis dar nebus midai arba bus tokie, na, pradedantis midai, kurie reiškia, kad jau jie savarankiškai gali šiek tiek dirbti, bet dar tikrai reikia daug ir pagalbos. Antra klaida, kokia yra vat, dažniausiai pasitaikanti po per didelį atlyginimo ambicijų? Turbūt įsivaizdavimas, kad bet kas gali tapti programuotoju, tarkim, arba bendrai IT srityje dirbti. Mm. Kuom jis pasireiškia? Pasireiškia tuom, kad mes matome antplūdį didžiuliai coding schoolus. Kurių alumnių yra gausybė, bet įsiliejančių į rinką sėkmingai yra labai maža dalis. Tai dėl to, kad iš tikrųjų tai yra labai sudėtingas rytis ir dažnai dar tas lūkestis, kad aš noriu gauti atlyginimą aukštą, persipina su lūkesčiu, kad aš jau baigiau kursus ir viskas to vietoj aš jau daugiau ir nesimokinsiu. Tai technologijų srityje tai vėlgi yra neįmanoma. Tu turėsi nuolatos mokintis, nes šalia esantis technologijų specialistai nuolat tobulina tas technologijas, su kuriom tenka dirbti, tad tu tiesiog turi nuolat skaityti, bandyti kažką naujo, ieškoti geresnių sprendimų, negu kad, tarkim, jie yra dabar. Bet tie du dalykai turbūt yra pagrindiniai. Ar tradicinėse technologijų bendrovėse egzistuoja kažkokios dar papildomos motivavimo priemonės kaip opcionai, kuriais dažnai gyrėsi startuoliai? Mes turime tokias, tarkim, Nortal, mes turime programas skirtas darbuotojams, į kurias, na, yra tam tikra atranka, kaip yra patenkama, ir jie tampa tie partneriai kompanijos, kurie dalinasi tuo pilnu. Bet tai yra, na, mažumai darbuotojų pritaikomas toks, na, benefitas iš esmės, taip turbūt galima sakyti. Mm. Čia nesvarbu, ar yra techniniai senior žmonės, ar tai yra managemento senior žmonės, bet tai yra būtent į juos orientuota, su tikslu iš esmės juos išlaikyti. Tokiu būdu, na, pasidalinti kompanijos sėkme, prie kurios jie stipriausiai prisideda. Bet tai nėra plačiai taikoma visiems darbuotojams. Ir aš sakyčiau, kad tai turbūt susiję ir su tuo, kad yra labai didelis darbuotojų skaičius. Kai tu jau pasieki 1000 plus darbuotojų, na, yra visai kitaip tuos opcionus dalinti, negu kad pas tave yra 100 nepilnų darbuotojų. Vinted tai yra minėję, kad jie praktiškai opcionus siūlo visiems darbuotojams, kaip folklore skamba, netgi valytojai. Tai yra pasiūlė, aišku, ten to opciono matyti dydis yra. Tos, juokas bet, juokais, bet susirasti gerą valytoją ir ją išlaikyti yra sudėtingiau turbūt negu programuotoja. tai jeigu valytoja sugeba įvertinti tokio, na, pasiūlymo vertę, tai aš tiesiog nežinau, ar ilgai valytoja išbus tos valytojos roliai. Kaip jūsų versle darbas iš namų pakeitė jūsų kasdienybę? Kiek žmonių grįžo į ofisus? Bent jau mūsų kompanija į ofisą nieko neverčia grįžti. Ir man atrodo, tas toksai flex pasirinkimas, ar tu nori dirbti iš ofiso ar iš namų, jisai čia ir liks. Jau niekur nebeišeis, nes kitu atveju greičiausiai netektų kompanijos labai daug talentų. Kai bendrai pakeitė kompanijos kultūrą, aš nežinau, man tai toks labai įdomus yra šitų metų fenomenas, kad į darbo vakarėlius susirenka vos ne 90% visų darbuotojų. Tai turbūt yra kažkoks pasilgimas, na, kolegų, bendravimo, tų tokių small chatų, kurie, na, namuose per kažkokias tai video bendravimo priemonės, jie nebevyksta ir žmonėms to trūksta. Tai jie labai aktyviai renkasi į tuos bendrus tokius susibūrimus, organizuojamus kompanijos. Kokie technologijų sektoriai jūsų vertinimu gali labiausiai nukentėti nuo ekonominio
nuosmukio artėjančio, nuo talentų stygiaus, nuo tų pačių talentų migravimo. Turbūt visų pirma tie sektoriai, kurie labai yra priklausomi nuo paklausos. Tai visi subscription-based dalykai, nežinau, tas pats Netflix'as parodė, kaip gali stipriai kristi, atrodytų toks geras, toks na, aukštai vertintas produktas. Įvairios pavežėjimo paslaugos, tas pats Boltas, įdomu, kaip jiems dabar sekasi, nes jie tikrai yra nemaža pasaulio, nes netgi rinkos dalį paėmė, bet jeigu aš neturiu pinigų, aš renkuosi kažkokią pigesnę priemonę. Tai vadinasi, Boltas nebėra mano pasirinkimas. Kripto, tą patį matome, tai vadinasi, jeigu kripto vertės labai stipriai nukrito, jos dabar nukrito ten dvigubai ir daugiau, kai kurios ten iš viso neliko jokios vertės, tai tada visi tie, kurie dirbo, vystydami na, kripto įvairius produktus, vėlgi jie tiesiog neturi iš ko begyventi. Tai galbūt gali pabaigai papasakoti, kokį vaidmenį tavo gyvenime darbiniam užėmą LinkedIn'as ir kaip atsirenki temas? LinkedIn'as šiaip iš tikrųjų mano darbinį gyvenimą užima 100%, nes aš ten tiesiog visada esu. Kadangi dirbu su atrankom, mano, na, kad ir kaip ten būtų, rekruteriai dažnai bando sakyti, jog jie naudoja ne vien LinkedIn'ą ieškodami žmonių pasamdyti, bet tiesa yra tokia, kad visi invent vis tiek jį naudojami. Tai aš ten būnu nuolatos ir tai yra mano darbinis įrankis ir bendravimas su rinka, bendrai imant su tais žmonėmis, kurie yra dabar man įdomus arba kurie kažkada ateityje gali tapti įdomiais. Tai kaip atsirenki temas, kokios temas labiausiai rezonuoja? Oi, kartais tiesiog perskaitai straipsnį smagu kažkur internete ar fiziniai spaudoje, nesvarbu, ir atrodo, kad tai yra visai įdomu žinoti platesnį auditoriją žmonių. Paskutinė tema tai buvo čia praeitą savaitę, tas toksai smagus straipsnis verslo klasėje apie būtent psichodelikus. Nes tai iš tikrųjų sutapo su tuo, kad pas mūsų organizacijoje dabar kaip tik yra peržiūramas benefitų paketas ir kolegė tą darantį parašė visiems įmonėje bendrą laišką. Štai užpildykite anketą, pasiūlykit, kokiu benefitu jums labiausiai trūksta ir buvo tokia mintis. O kaip jums šitas benefitas? Tai tiesiog tokiu būdu ir išvirto į LinkedIn'o postą. Tai yra, na, nežinau, visiškas atsitiktinumas. O ką darbuotojai atsakė į tokį benefitą, tokį inovatorišką? Aš kadangi parašiau asmeniškai tai merginai, kuri būtent peržiūri mūsų benefitus, tai jinai sureagavo tiesiog palaikinusi, kad okei, turėsi mintį. For future consideration. Jo, nes na, mes visi puikiai suprantam, kad Lietuvos rinkos kontekste tai yra na, juokas. Nu, mes to nepadarysim. Aš suprantu, kad galbūt galima daryti tai kažkaip nelegaliai galbūt. Galbūt yra įmonių, kurios tą daro, nelegaliai, nesifišuoja, bet jeigu tu tai darai nelegaliai, nesifišuoja, tai vadinasi, tai ir nėra tavo tikras benefitas. Okay. Gerai, fainai.